Nu ką, sveiki visi. MS7 Racing Team grįžta į eterį, į varžybas. Po tūkstančio, kaip daugelis iš jūsų žinot, gavosi taip, kad turėjom šiokių tokių techninių nesklandumų. Kaip sakant, gavom į galą, tada priekis, lūžų šakė, stabdžių diskai, stabdžiai, automatiškai, aišku, ir po to dar ir pasekoje buvo kuro šlango problemos. Bet viską susitvarkėm, dabar važiuojam į Estiją, tikimės geriausio, tikimės, kad bus daug geriau nei praeitą kartą mūsų vykusios varžybos Estijai, kur turėjom biškį reikalų, bet kadangi Karolis pas mumis, kaip sakant, labai geras vairuotojas, daug pažengęs, daug pasiekęs, tikrai iš jo daug tikimės, jisai pats iš savęs tikrai irgi pats daug tikisi, tad bendrai esam viskam pasiruošę, dabar liko tik paskutiniai mūsų štrikt. Ir viskas. Ir judėsime trasą. Taip kad visiems gero kelio, mum taip pat. Iki.